Labas vakaras, gerbėmėjai, bet taip, Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai, iš Kėdainių miesto keliamės į Aukštaitiją, į Uteną, kur bet taip LKL rungtynės žais Utenos Uniklą, bet Juventus prieš Šiaulius kazino. Būtent iš Utenos į Šiaulius jis ir persikėlė. Koks perdavimas Pupšui. Ir savo pranašumu prieš Dominiką Gryną. Na, bandys žaisti bent šiek tiek nugarą į krepšį ir kurti iš tą staciją prieš Bleiksą. Grynas metimas atšokus, 2.42, Šiaulių kazino admiralo ataka. Aris Valinskas, perdavimas Kupšui ir čia lengva duona Mindaugui. Bet jau, na ir vėl, iš tikrųjų įspūdinga matyti, kiek toli nuo torpo atsitraukia yra. Ir su tankinė gynyba, šiauliečiai, bet tai nepadeda. Beveik 7 minutės sužaidė, 4.00, 4 atkovoti kamuoliai, 4 rezultatyvūs perdavimai. Čia Žygimantas Kučas. Riley. Toks perdavimas Kučui. Gražiai juda kamuolys, Sederevičius iš toli yra. Puikiai Mačenko perskaito žovų sumanimą, Bukenonas į greitą polimą, 2.00. Taip, antrąjį kėlinį pradeda Dominikas Grynas. Žaidžia pats. Neieško komandos draugų, situacija sprendžia pats, tas griebė kamuolį. Doro buvo puikia proga sukūręs komandos draugui, 3-1, Bukenonas Kulviečiui, 2.00 ir Kęstutis Kemzūra. Ten nebijotinai, taip, Žydrūnas Urbanas kelia Dovydą Romančenko nuo suolo, jisai pasirodys ten, kai bus proga, proga bus dabar. Pergalės, bet taip jau kal šiemet namie dar nematė, Utenos ir gali. Tikra tiesa. Ir aišku, 50.00, wow! Kamuolį Marius Valinskas rūksta į priekį. Valinskas, numestas kamuolys į kampą, Bleiksui kamuolys skrodžia tinklelį. Geriauskas, Relikui, metimas atšokus, vieną koją, 2.00. Po 11 Martynas Pacevičius, tad priekinės linijos žaidėjai. Grynas iš viršaus, šalia buvo Kupšas. Jerry Bleiksas bando taranuoti varžovus nesėkmingai 2-1. Grynas per nugarą, Orelikas nesugadina. Kamuolio Valinskas jo negauna ir čia Uleckas bandys žaisti 3 sekundės atakai. 3.00 Lukas Uleckas. Taip, puikiai atkarpa, ypatingai praeitame sezone turėjo Stankevičius, bet čia sėdėrė. Taip, pristabdytas Eimantas puikų sezoną žaidė pernai. Taip, buvo pora rungtynių iki šiol, bet CFLKL sužaidė Stankevičius, čia LG. Kas prašo kamuolį lygęs prieš Valinską, Bukenono pagalba ir šį kartą Relikas neklysta. Pergalės namie, būtent bet CFLKL, o Riley vagia kamuolį puikiai, Dominikas Grynas. Kaip išlaviruotas Gryno kūnas. Atotusis tribūnose. O trečio papildomo šanso nebus. Iš viršaus. Šekas Bukenonas. Beliauskas. Kaip vagia kamuolį Bukenonas. Ir dar vienas dėjimas šįsik dviem rankom. Leckas prieš Riley. Na ir kovinių atstumų išlieka Šiauliai, bet ta gynyva. Ojo Riley, kaip vos nepaguldo Lecko. Puikiai susikūrė erdvę. Norėjau sakyti, Jerry Bleiksas dar nepasiduoda, metimas netaiklus. O jeigu galite. Riley. Sederevičius ir vienas dėjimas. Ketvirtas dėjimas. Audrey Torpas, daug driblingo, pamestas kamuolys ir viskas. Aidi, ketvirtojo kėlinio ir tuo pačiu rungtynių. Sirena 101, 88, toks galutinis rezultatas.